Kęstutis Kemzūra šiandien oficialiai tapo penktuoju nacionalinės Lietuvos krepšinio rinktinės treneriu po nepriklausomybės atkūrimo. Naujasis strategas pakeitė nuo 2006 metų prie rinktinės vairo stovėjusį Ramūną Butautą, atsistatydinusi po nesėkmingo pasirodymo šių metų Europos čempionato Lenkijoje. Sutartis su Kemzūra pasirašyta iki 2012 metų, spalio pirmosios dienos, kitaip sakant, iki pat olimpinio ciklo pabaigos. Šis laikotarpis pasiūlytas paties trenerio. Vis dėlto jis paminėjo, jog negali jaustis saugiu nesėkmės atveju. Finansinėmis kontrakto detalėmis konferencijoje nebuvo dalyjamasi. Užsiminta tik tiek, jog uždarbis turėtų būti labai panašus į Ramūno Butauto gautą algą. Žiniasklaidoje buvo pasirodę pranešimų, kad Butautas gaudavo maždaug 19 tūkstančių litų mėnesio atlygį. Su Lietuvos krepšinio federacija susitarta ir dėl galimybės strategui tuo pat metu vadovauti klubiniai komandai. Kęstutis Kemzūra tikino, jog laiko suderinti šioms pareigoms užteks. Iki vasarą prasidedančių stovyklų vyks žaidėjų stebėjimas ir analizė. Naujasis rinktinės vairininkas pabrėžė, jog žaidėjų amžius neturėtų būti pagrindinis aspektas. Svarbiausia, jog Lietuvos komandai atstovautų pajėgiausi krepšininkai. Paklausęs apie perspektyvaus žaidėjo Donato Motiejūno galimybės, Kęstutis Kemzūra tikino, jog reikalinga diskusija su jaunių rinktinės treneriu Vitoldu Masalskiu. Mes surasim sprendimą. Kur jisai turi daugiau šansų. Jeigu aš žiūrėsiu, kad jisai turi daugiau šansų važiuoti čia ir kas to rinktiniai bus, mano rinktiniai, kas dar kitoj pozicijoje. Prioritetas. Man dabar yra sunku atsakyti tai, bet bus derinama. Aš nenoriu iš karto nubrėžti linijos kažkur tai, kad aš pasimsiu taip. Aš manau, bus derinama, bus kalbamasi ir bus priimtas optimaliausias sprendimas. Naujasis rinktinės treneris savo kandidatus į trenerių štabą jau yra apsvarstęs. Esu numatęs keletą kandidatūrų. Šiai dienai nenorėčiau minėti nei vienos pavardės dėl paprasčiausios priežasties tam, kad norėčiau pasikalbėti su žmonėmis. Manau, kad jie turėtų irgi turėti laiko apmastyti, apgalvoti, ar jie norėtų dirbti su manim vienoje komandoje. Ir galbūt tada ir paskelbsim. Konferencijoje taip pat patvirtinta, jog prašymas dėl Lietuvos rinktinės vardinio kvietimo į pasaulio čempionatą Turkijoje išsiųstas.